Gerą dieną, gerieji žmonės. Sveikinuosi su jumis iš ramaus Ramučių parko, bet šiandien ramu tikrai nebus, bent jau man. Nes būtent šiandien darysiu 24 valandų ėjimo iššūkį. Nežinau, iššūkis, turbūt, kad iššūkis. Tai bandysiu eiti 24 valandas be sustojimo ir pažiūrėsim, kiek man pavyks nueiti. Turiu pasiruošęs tokį lūknešėlį ant nugaros. Susidėjau, manau, svarbiausius ir būtiniausius daiktus, kad nebūtų per daug, kad nebūtų per mažai. Svarbiausia, kad oras nepagailėtų saulės, nes vasarinė apranga tai tokia su liemenė. Bet ką padarysi, vasarai pabaiga ir sušalt irgi nesinori. O aš dar prisėdau paskutiniam kartui, atpalaiduot kojas. Realiai liko 3 minutės, tai reikės nusistatyti Stravą ir bus galima pradėti eiti. Turiu nusistatęs, kiek manau galėčiau nueiti, kiek įmanoma nueiti per tą parą. Tai pažiūrėsim, gale gal pasakysiu, jeigu nepamiršiu, kiek maniau, kokia ta riba yra. Ir jeigu ją peržengsiu, tai tikrai bus solidu. Viskas, jungiam Stravą ir į trasą. Nežinau, matosi, pasijungiam Stravą, keliaujam, kad tik nepamirščiau, kad nereikia išjungti man jos, nes nėra įprasta sekti šitiek laiko. Aišku, pačią Stravą dar pradėjau labai neseniai naudot, tai irgi ganėtinai toks naujas appsas man, todėl nežinau, kiek jis iškraus baterijos, bet turiu pasiruošęs powerbanką, todėl tikiuosi, kad užteks man to powerbanko ir labai baterijos daug nevalgys. Saulė išlindo, tai jau šiek tiek ir karšta darosi, jau galima prasisekti. Būtų visai neblogai toks oras pats tas, kad nereiktų dienos metu eiti su liemenė. Aišku, vakare ir naktį jau galima pamiršti tokį planą. Na, bet bent jau dabar būt be liemenės. Aišku, kita problema, kad man reikėtų sugalvoti, kur ją pasidėti. Bet čia tokios ir bėdos, reikės priprast prie to. Na, dabar atėjo metas patikrinti, kas prisimena šitą pamišką. Tie, kas žiūrėjo mano paskutinį vaizdo įrašą, tai turėtų prisiminti. Tai tie, kurie žinot, jūs esat šaunuoliai, o tie, kurie nežinot, jūs irgi šaunuoliai. Ačiū, kad žiūrit šitą vaizdo įrašą. Tai prie progos paprašysiu, kad nepamirštumėte paspausti like mygtuko, migusta mygtuko ar мне nravится mygtuko. Nesvarbu, kokią kalbą naudojat, paspauskit like mygtuką, nes taip parodysit, kad jums patinka tai, ką aš darau, pridėsit motyvacijos ir man kur daugiau ir galų gale juk nieko nekainuoja. Tai labai vertinu jūsų nuomonę, jūsų teigiamus atsiliepimus, jūsų neigiamus atsiliepimus, todėl nebijokit ją išreikšti. O aš galvoju, kad jau reikia nusirengti, nes čia užkaitino taip neblogai jau, nors laipsnių manau apie 18, bet jau reikia rengtis, nes jau tikrai neįmanoma eiti. Čia kažką va tokį susikomponavau. Nežinau, kas iš jūsų darėt, bet mokyklos laikais pamenu, kai nesinorėdavo nešti striukių, tai tiesiog tokį bairiuką pasidarai. Ir visai geras variantas. Reikia suktis kažkaip. Ir jau turim pirmas 43 minutės ėjimo, 4 km 200 metrų. Tai biškį gal lėtesniu tempu negu tikėčiausi, bet prieš akis dar labai daug kelio. Kaip ten sako, ne sprintas, o maratonas. Tai čia maratonas, todėl svarbiausia visą distanciją įveikti. O ten greitis, aišku, didesnis greitis smagiau, bet svarbiausia įveikti. Kaunas pasiektas. Beje, man patinka, kad čia vyksta tokios lipdukų kovos. Ryto ar Žalgirio fanai tarpusavį kovoja, ten vis tie lipdukai būna pasikeičia karts nuo karto. Aišku, galbūt po kokių rungtynių ypač suintensyvėja tas, bet nuolatos kiek ten einu, tiek ten lipdukų vis naujų priklijuota. Tai Ryto, tai Žalgirio. Į sveikatą. Biškį energijos, kad būtų lengviau eiti. Įveikiau vieną nuobodesnių atkarpų kelyje, kur viskas sava, viskas pažįstama, net iš tikrųjų nelabai įdomu eit, nelabai yra ką parodyti. Ir net nepastebėjau, kaip jau einu beveik 2 valandas.
pažiūrėsiu toj, kad būtų visiškai tikslu. Tai pradėjau 10, dabar turim be 4 minučių 12, tai praktiškai 2 valandas ėjimo. Ir per jas įveikiau beveik 11 km. Vienas dalykas, kurį pastebėjau, tai aišku nusistačiau Stravą, kaip jums ir rodžiau, ir nusistačiau ant savo laikrodžio. Nu, ne laikrodžio, apyrankės labiau pavadinkim. Tai jau dabar atstumas nueitas skiriasi per 2 km. Praktiškai per 2 km. Tai taip parodo, kokia yra paklaida. Tai jeigu jau per 2 km skiriasi dabar, tai aš bijau pagalvoti, kas bus kas bus pačios kelionės pabaigoje, kai jau tikrai bus ne 10 ir ne 20 km nueita. Manau, galų gale ta paklaida gali pasiekti ir kokią 15 km. Na, bet pasitikėsim Stravą. Visi naudoja Stravą, visi giria Stravą, o mano apyrankė tikrai nėra iš prabangiųjų, todėl, manau, Stravą galim labiau pasitikėti. Ir aišku, kaip aš nepasitikėsiu Stravą, nu, kai rodo daugiau, tai aš vien iš to jau pasitikiu ją. Vilijampolėj žmonės žiūri vis dar saugo savo langus pirmam aukšte, nes einu ir jau tikrai nepirmi langai prie gatvės yra su grotom. Tai dar biški gal dar ir iš kėdų madinga čia iššokti. Nežinau, gerai, kad bile kokių susidėjau, tai aš manau ramus čia galiu būti. O šiaip, jei kažkas kauniečių gyvena Vilijampolėj, tai galėtų parašyti, ar čia dar pavojingas rajonas, ar jau nelabai, čia vis tie laikai praeiti. Pavyko net ir arklį rasti vidury miesto. Nu, neblogai. Neblogai šitą kelionę. Sakau, tas Kaunas labai geras miestas, visko čia yra. Ir tvarkosi, ir remontų, ir langų su grotom, ir varklys vidury miesto. Žymioji Kauno pūslė, kuri nuolatos įsileidžia. Ir taip pagalvojau, kad tikiuosi, jog čia yra vienintelė pūslė, kurią šiandien teks pamatyti man. Nes jokių kitų pūslių tikrai nesinori. Jau Kauno pabaiga visai ne už kalnų. Jau labai jaučiasi tiek sumažėjęs eismas, žmonių minimaliai. Ir jau einu 3 valandas. 3 valandos iš 24. Per jas nuėjau 17 km. Tai visai neblogai 17 km. Ir beveik užbaigiau pirmąjį etapą. Buvau sustojęs keliom minutėm. Kokias 5, manau, pasidariau pertraukėlę, persiaviau kojines, kad nepradėtų trint, nes jau einu virš 3 valandų, tai kad prevencinė tokia priemonė, kad išvengt kažkokių problemų, šiek tiek pasikeičiu kojines. Ir dabar ką, keliaujam toliau, atsigeriu dar vandens. Galvoju, gal laikas jau ir užkast, bet dar pasilikau užkandį ateičiai. Dar nėra, kad baisiai alkanas būčiau. Ir kaip tik laiptukai, lyg kojų dienos būtų per mažai, dar galim pasidaryti topą. Dabar taip einu ir galvoju, padariau tą pauzę, bet Stravos nesustabdžiau. Tai nežinau, aš čia gerai padariau ar negerai padariau, nes kaip ir numuš man tą vidurkį, bet paskui jeigu sustabdysiu, vėl paleisiu, nu nežinau, kaip ten viskas veikia. Tai jeigu ką, vis tiek gale kelionės pasidalinsiu duomenim visos, statistika viso šito ėjimo. Tai jeigu ką, ateičiai kažkaip reiks įsiaiškinti. Nes ir nesinori, kad viskas kažkaip nutrūktų, norisi viską sąžiningai, tvarkingai, gražiai.
ir kad svarbiausia tiksliai. Na, visai vaizdingais takais čia tas ėjimas gaunasi. Tik viena problema, kad vis dar nemačiau ženklo, kur yra Kauno pabaiga. Tai jau pradedu galvot, gal būsiu šį ir praleidęs, nes vis tiek turėtų būti kažkur pažymėta. Na, arba dar nesibaigė Kaunas, vis dar neišėjau iš jo, bet įdomi čia jau toks. Ramybė, pagaliau ramybė, nei gyvos dvasios aplinkui, nors šaligatvis šiaip labai geras. Čia turbūt dviračių takas iki pat Zapyškio, manau, bus. Tai šiaip ėjimui tobulas variantas. Ir ramybė, gamta. Toks net keista iš tikrųjų būto į tyloj. Nes ypač autostradas čia, tai išūžė galvą. Bet ačiū Dievui, pagaliau galima parelaksuoti. Pagaliau pasiekiau. Pasiekiau, gaila. Aukštai ženklas, tai negaliu paliesti, bet viskas, išėjau iš Kauno. Ir čia dabar žiūriu, toks geras vaizdelis fone, gaunasi mašina stovi. Tai dabar nežinau, atspėkit, ar peškom jau ar važiavau. Nes šiais laikais čia visko gali būti iš tikrųjų. Rauskas. Tai būkite atsargus, nereikia tikėti viskuo, ką matom per kamerą. Ką tik pasiekiau labai gražią simbolinę ribą. 20 km per 3 valandas 5 minutės. Tai visai nebloga riba. Simbolinė. Ir kol kas nuotaika, tokia nebloga, sakyčiau. Jau po truputį jaučiasi nuovargio. Bet tai čia normalu. Kitas dalykas, kas mane neramina, ką tik pradėjo krist tokie smulkus lietaus lašai. Tai tikiuosi stipriai čia neįsilis, nes nesinori taip anksti užsidėti jau lietpalčio. Nes dabar dėkis ten jį, paskui nustos lyt, vėl visą susilankstyt, gražiai susidėt, o jau bus šlapės. Tai visą laimę dabar dar čia tokie pamiškiai, tai medžių yra, tai baisiai kaip ir nelyja, bet, tikiuosi nepradės, nes visas smagumas sugadintų. Aišku, jums ten namie sėdint ant sofos gal ir smagiau būtų matyti, kaip lyja, kai kažkas dar labiau kankinasi, bet nesuteiksim tokio džiaugsmo. Tikrai ne. Biškį pupą paragausiu. Reikia cukraus ant kelio. Būtina. Pasistiprinau galima į toliau. Cukraus kiekis pakilo kraujyje, tai net lengviau reit. Nežinau, labai džiugina, kad čia labai geras takas. Ir džiugina ir stebina tuo pačiu metu. Turint dviratį, tai čia pasakiškas maršrutas iš Kauno. Ir tiesiai galima dviračių taku, Kačerginė, Zapyškis. Nežinau, turbūt visi žinojot. Visi nežinojot, bet dauguma tikrai žinojot. Man čia naujiena ir galbūt kažkam žiūrinčių irgi naujiena. Tai kas mėgstat su dviračiais prasilėkt, manau, ideali trasa. Šiek tiek su ChatGPT tariausi ir pažiūrėkit, ką priėjau. Labai gražu, labai gražu. Laukit, tuoj parodysiu jums. Galima ir atsipūst keletą minučių dabar. Dėl tokių akimirkų verta eiti iš tikrųjų, todėl reikia jom pasimėgaut, reikia pastovėt, pasigrožėt. Tai būtent tą ir padarysiu.
Nu gražus vaizdelis, ką čia ir be pridursi. Iš pirmo įspūdžio čia taip neblogai nulyja, sakyčiau. Tai arba man labai pasisekė ir aš išvengiau viso to lietaus, arba labai nepasisekė ir aš dar tik ateinu į tą lietų. Tikiuosi bus pirmas variantas, nes antro labai nenorėčiau. O čia vis dar tas pats gražus vaizdas tik už medžių. Šiaip žiauriai vaizdinga Panemunė. Niekad nebuvau šitų kelių, tai labai gražu pasižiūrėti. Ir tokie keliai uogytė tiesiog. Einu ir žiūriu, kas čia toks. Šitas saldainis toks, kur būdavo, kalėdinis. Tai nesuprantu, kur aš čia randuosi. Ar aš į Kačerginę einu, ar aš į Kalėdų senelio miestelio einu. Šiaip atsimenu tokius saldainius, nu grynai, va tokie būdavo. Bent jau iš mano vaikystės būdavo turguose tokie saldainiai irgi ilgi, spalvotas pagaliukas. Tiksliau pakuotė spalvota. Vieniem būdavo jie žiauriai skanus, man tai atsimenu iki dabar purto prisiminus. Aišku, vaikystėje tos spalvos pakerėdavo, tai visada vis tiek prašydavo, bet tekdavo nusivilt, nes skonis tai nekoks ten jų būdavo. Grinai tokia nostalgija ir man jeigu filmuose matau tas tokias dekoracijas, ar nesvarbu, kur jos bebūtų, man iš karto tie saldainiai prieš akis. Nu va, ėjau, žiūriu ženklas link Piliakalnio. Ir taip tik pasisuku, nu tikrai Piliakalnis, nemažas toks kalnas. Tai galvoju, gal reikia pamėginti čia šiek tiek užbėgti į tą kalną, ekstra kojų dienelę pasidaryti. Galbūt kažką gero pamatysim. Op. Nėra lengva. Dar šiek tiek apkrovos ant kojų. Tokių laiptukų medinių. Būtų gerai čia neįsitėkšt. Bet ir laiko per daug nesinori sugaišt. Nes laikas pinigai, kaip sakoma. YouTube'o pinigai. Nu, iki viršūnės nėra. Nedaug jau liko. Eikit jūs velniop, kad aš daugiau lipčiau į tokias nesąmonės. Pagaliau. Na, tikiuosi vaizdas atperka lipimą šitą. Aišku, dar yra aukštesnis variantas, kur galiu užlipti, bet užteks jau ir tiek. Ir taip labai gaištasi laikas. Tai pasigrožėti, kaip sakoma, minutę galima, bet neilgiau. Užtenka. Nu, nulipti jau lengvesnis variantas. Ir turim šių metų klasiką. Lyja lietus ir šviečia saulė. Nežinau jau kiek kartų šiais metais tai buvo. Bet saulė yra gerai, lietus yra blogai. Tai įsiminusuoja, manau, pliusas ant minuso tas pats gaunas. O aš lipu žemyn. Liko va toks dar kelelis. Ir tada, nežinau, ten apačioj matau tokią neblogą vietelę, gal šiek tiek užkasiu, pasidarysiu 10 minučių pertrauką. Sumuštinis, arbata, skanaus man ir dedu greičiau kamerą, nes, kaip ir sakiau, lyja, nors ir šviečia saulė. Tai aš čia papietausiu ramiai, pavalgysiu ir tikrai susitiksim su jumis vėl trasoje. Na ką, užkandau, pasikeičiau ir GoPro baterijas, nes jau į pabaigą buvo. Ir manau, reikia kilt. Aišku, labai smagu čia taip gamtoj atsipūtus. Toks neblogas vaizdelis čia papėdėj Piliakalnio. Ir lietus baigėsi, bet reikia eit, nes kažkaip man atrodo, aš per daug čia tų pertraukų biškį savo pasidarau. Paskui neįveiksiu man reikalingo atstumo. Tai po truputį pabaigiu čia viską dėliotis ir kylu. Sudie šitą geroji vietelę. Ačiū, kad priglaudei mane tokiam gražiam vaizde. Bet ką padarysi? Laikas keliaut. Ir vėl į trasą. Šį kartą jau pasistiprinęs. Tai tikiuosi tą pralisėtą laiką atidirbsiu dabar. Laiptukais nėra smagu lipti.
ir bus tik blogiau. Atrodo, lyg net nebuvau išėjęs. Einu jau daugiau nei 5 valandas ir nueinti tik 25 km, tai šiek tiek nepatinka man tas tempas. Aišku, pasivysiu dabar kažkiek, nes sėdėjau, gausi gal kokie 15 minučių vis dėlto pertrauką. Bet nieko, gyvena mokomės. Naktį vis tiek tokių pauzių nedarysiu. Aišku, ir tempas bus lėtesnis. Nu, žodžiu, čia aukštoji matematika. Viską įsiaiškinsime eigoj iššūkio, tam ir einam, kad sužinotumėm. Ką čia irgi pasiekta. Ir literaliai pasiekta, ir fiziškai kojom pasiekta. Gerai. Pirmas toks didesnis taškas, kurį reikėjo pasiekti. Ir mano skaičiavimais liko dar 4 tokie, berods, jeigu gerai atsimenu. Vėl turim labai gražius vaizdus. Pačią Panemunę, gražiai sutvarkyta, gražus debesėliai, tik aišku biškį vėjas pakilo, bet jeigu tik vėjas, tai čia ne problema. Čia visoje Kačerginėje turim nemažai tokių istorinių nuotraukų. Tai tokia mini galerija net gaunasi, ar mini muziejus, kaip čia pasakyti, kur po atviru dangum gali pasižiūrėti. Visokiausių tiek centriniai, kaip supratau, aikštė, ir ten parkas centrinis buvo, tiek vat ir čia einant Panemunę. Daug visokių gražių istorinių nuotraukų. Apskritai, Kačerginė šiaip labai gražiai sutvarkytas miestelis. Labai šaligatviai gražus, daug namų nuosavų. Matos, kad žmonės jau gyvena, kurie turi daugiau pinigų. Kas nenori didmiestį gyventi, gali sau leist nusipirkti nuosavą namą čia kažkur. Ir gyvent kartu į ramybėj, bet ir arti Kauno. Nežinau, kiek matosi, beveik 6 valandas įveikta. Ir per jas nueita 29,3 km. Tai reiškia, kad jau įveikta 25 procentai atstumo. Jėgų sunaudota, manau, kokie jau 70 procentų. Liko 3/4 atstumo įveikti. Gal ir nieko. Aišku, kas čia yra. 30 km, nu tai jeigu panašiu tempu, nu, šiaip neįmanoma panašaus tempo išlaikyti, nes tada dauginom iš 4. Bet pasiliekam gal tuos spėliojimus čia, nes paskui per daug užsihypinsim, o nueit yra viena. Priskaičiuoti čia galima kažin kiek. Kaip tik dabar toks ilgas tiesus kelias. Tiesiai, taip ir eini. Iš vienos pusės laukai, iš kitos pusės laukai. Vėjas pučia, saulė šviečia. Jau tokį tamsesnį debesį praėjau vieną. Nukrito porą lašų, bet jau vien šito ėjimo metu realiai koks 4. ar 5. lietus buvo. Jei tuos lašus galima pavadinti lietumi. Šiek tiek pasidalinant įspūdžiais po 25 procentų, tai jaučiasi jau po truputį tas atstumas visas, atsiranda tokių papildomų skausmų, kur gal net nepavadintum raumenų skausmais ar sąnarių, jau tokiam pėdų biškį skauda. Ne kaip pūslių jausmas, bet toks įdomesnis. Bet čia irgi normalu. Ir reikia sustaikyti, kad jis vis ir didės greičiausiai. Tikėkimės, čia nebus, kad prasileidžiu kažkokią didžiulę bėdą, kurią pasidarysiu paskui ant savo pečių. O šiaip, nežinau, daugiau pakomentuoti nelabai yra ką. Jei kažkas šauna į galvą iškart, jums viską pasakau. Dangus tai taip neblogai atrodo, tokių debesų, nežinau, ar čia persideda. Bet kitas dalykas, radau gertuvę. O gertuvė reiškia nemokamas vanduo. O nemokamas vanduo reiškia, reikia jo prisipildyti. Todėl aš bėgu pildyti. O gerai, viskas veikia, aš bėgu pildyti vandens. Pasipildysiu vandenėliu. Oječ, srovė ne iš stipriųjų. Ir dar vėjas yra, tai ją neša.
Man atrodo, teks tiesiog pačiam atsigert ir eit, nes čia nieko gero. Va, aš jums galiu parodyti plaukti. Turim maždaug tokį variantą. Va, srovytę pro šoną ir kai prispildo per butelį. Nu, žodžiu, išjungiu kamerą ir bandau prisipildyti kažką. Na, šiaip ne taip prisipildžiau, dar pats atsigėriau. Vis tiek geriau nei nieko gavosi, kažką pavyko išpešti. Ir dabar jau, kaip suprantu, mes Zapyšky. Nebuvo jokio ženklo, kad mes Zapyšky, bet iš aplinkos matau, galima pasakyti. Turim laivelį kažkokį. Tokį, nežinau, papuoštą gražiai, bet jau apleistą. Turim vėl dviračių takai, pėsčiųjų takas. Žodžiu, infrastruktūra, viskas gražiai sutvarkyta. Jau ir taip atradau tokią sporto salę. Šiaip labai džiugu, kad Lietuvoje pagaliau atsiranda sporto salės lauke, nemokamos, kuriuose gali pats pasirinkti blynų kiekį. Tai reiškia, reguliuojasi svoriai ir nėra vieno bendro svorio, kur kiekvienas kilnoja savo kūno svorį. O turim daug skirtingų treniruoklių su skirtingais blynais. Netgi va, turim ir hanteliukus su suolu. Tai žodžiu, pilna veiklos. Tikrai galima neblogai užsisportuoti vien sportuojant tokioj salėj. Labai geras, puikus variantas ir labai džiugu, kad tokių vietų atsiranda kuo daugiau. Nes jau pastebėjau ne vienoj vietoj, kad ateini ir yra tokie treniruokliai. Super. Na va, priėjau biškį Panemunę, jau tikrai Zapyškis. Matosi gale bažnyčia, jūs jau čia nematot, bet garsioji bažnyčia. 5 minutės pailsėsiu, šiek tiek atsisėdęs, nes reikia pasikeis, manau, kojines, gal biškį kažką dėl to kulno reikia susigalvoti. Ir ką, judėsim toliau. Šiaip tai tokio įspūdingo juodumo debesys ateina. Tikėkimės, čia neužsuks, arba tikėkimės bus apgaulingas ir lietaus iš jo nieko nesulauksim. Na dabar sėdžiu, einu keistis kojines ir susitiksim vėliau. Vis dėlto gavosi ilgesnė pauzė nei norėjau, nes pasiteisino blogiausias scenarijus. Turiu pūslių, todėl teko pradžiai vieną pamačiau, tada tą susitvarkiau, žiūriu ir kita jau tokia ant ribos, kur jau būtų greitu metu pradėjus kelt problemų. Tai susitvarkiau tas vietas, nežinau, matot mane, susitvarkiau tas 2 vietas ir pasikeičiau kojines. Na, o dabar galėsiu tuo įleisti į trasą, dar biškį užsidėjau kraut telefoną ant powerbanko, nes einant kyla šiek tiek problemų, nes kažkur biškį nėra kontakto ir nuolatos atsijunginėja krovimas. Tai bent taip kažkiek pasikrausiu, dar kokias 2-3 minutės pasėdžiu ir keliaujam toliau. Ir dar pamiršau paminėti, bet Zapyškis yra antra iš mano užsibrėžto aplankyti vietų, tai jau turim antrąjį sąrašiuką. Laikas apibendrint, einu jau 8 valandas 2 minutės, tai šiek tiek virš 8 valandų, nuėjau beveik 39 km. Lėtokas tempas, nemeluosiu, tikėjausi didesnio. Bet čia, manau, viskas dėl tų sustojimų. Tai vienoje vietoje sustojau pavalgyti, tai kitoje vietoje neplanuotai pleistrai susiklijuoti. Ir šiaip natūralus nuovargis dar. Tai norėtųsi kiek greičiau. Bet yra kaip yra, jeigu pavyktų tokį išlaikyti, jau būtų gerai. O aš esu kažkur vidury niekur. Grynai miškuose ir jau taip apie valandą laiko einu tiesiog miškais. Gerai, kad yra neblogas kelias. Tai nesunku eit, visiškai ramiai. Jau sustojo pirma mašina, pasiūlyti pavežt. Turėjau prieš eidamas tokią mintį, go įdomu, kiek žmonių pasiūlys pavežt. Ir iš tikrųjų džiugina tokie žmonės. Džiugina, kad atsiranda, kas sutinka ir pasisiūlo pavežt. Net ir miške sutikę žmogų, kur tu nežinai, nu čia gal mano kaltė. Gal čia aš prisifantazuoju, bet tu nežinai, ką jis ten veikia tam miške, kodėl jis ten eina. Bet vis tiek yra, kas sustoja, pasisiūlo, tai žiauriai smagu. Ir jau pradeda po biškį kast uodai. Ir jeigu einam jau 8 valandas, tai reiškia yra po 6 valandų jau.
po 18 valandos, jeigu tiksliau suprantamiau. Tai artėja tamsa, realiai už 3 valandų jau bus tamsu. Aišku, aš čia taip teleportuojuosi po tas lokacijas, bet jau pagaliau matot asfaltuotas gražus kelias. Tai reikia įsikratyti visą smėlį, kad nepritrintų puslių, nes aš turiu tokį slaptą talentą, eidamas už batų, pats savo eidamas už batų kažkaip sugebu prisimest visokių žemių, akmenukų, visokių nesąmonių. Tai dabar reikės sustoti ir įsikratyti jos. Ir kaip tik jau matau visai neblogą spatuką, ten prieky ženklai yra. Tai atsiremsiu ir įsikratysiu. Ką tik dar vieną ekstra sustojimą pasidariau pasikeis pleistram. Su kulnu situacija yra sunkiausia ir toks užšlubavimas atsirado. Tai vat kulno bėdas kažkaip įveikus būtų pasaka. Aišku, ypač kol įšylė eit, iš vis skauda. Bet kai įšylė jau geriau, tai ir dabar biškai jau 2 pleistrus pradėjau klijuoti, kad stipriau laikytų ir kad geriau uždengtų. Tai tikiuosi bent dalinai sprendžiau tą bėdą. Ir po truputį artėjo link civilizacijos židinio. Nežinau, ar labai gerai čia mane matot, nes už mane saulė leidžiasi. Auksinė valanda vadinamoji. Ir saulė leidžiasi, ateis naktis. Bet naktis jau yra ir už manęs. Nežinau, ar gerai matėsi, bet ateina labai tamsus debesys ir matosi, kad ten lyja kur po debesiu. Tai jeigu jis ateis iki manęs, tai 100% pradės lyt. Na, bet tikėkime, kad bent jau spėsiu ten, kol ateis tas lietus, nes tada vis tiek mažiau filmuosiu, pasidėčiau lietpaltį ir viskas būtų liuks. Bet jeigu dabar ateis lietus, tai jam bus blogai tikrai. Ringaudai. Tai yra 3. mano kelionės taškas. Ir mini update'as, kad jau nuėjau beveik 46 km. Einu 9,5 valandos. Tai artėjau link 10 valandų ribos. Ir jau kaip pastebit, jau saulelė nusileido. Artėja vakaras, jau po biškį ir darosi vis vėsiau. Bet turiu vieną ir teigiamą žinią, nes tas baisiausias debesys, kuris buvo, tai nežinau, matėt ar ne, jis jau šalia, tai nėra tai baisu. Galbūt pavyks ir išvengti viso to nesusipratimo ir viso to likimo šlapiu. Ilgai išsvajotos parduotuvės. Aišku, ne čia, toj pasimatys. Maksimka. Ir iki ten yra. Pagaliau bus galima nusipirkti energijos ir tada jau skuosiu visų greičiu. Na ką, išėjau su grobiu. Aišku, ir gert nusipirkau, bet įsidėjau viską jau. Tai pasistiprint, kaip sakoma, saldumynų bus. Cukraus svarbiausia yra, o visos kitos problemos tiesiog neegzistuoja. Vandens šiek tiek daugiau nusipirkau, nes greičiausiai jau niekur ir nestosiu iki nakties. Tai realiai turėsiu užtekti visai nakčiai. Ir dar dabar ką eisiu. Reiks kažkaip ir pasiskaičiuoti ir pataupyti, nes ką vandenį, tai aš gert mėgstu. Tai kažkaip teks pasiprastinti tą visą vartojimą, kad užtektų man jo. O ką, toliau vėl į trasą keliaujam. Ilgai ir nuobodžiai. Ir beje, skanaus man, rankos užimtos, tai reiks išjungti kamerą. Bet ačiū, kas palinkėjot. Aš toks grybas, grybas. Ta prasme, ėjau į parduotuvę su 2 aiškiais pirkiniais. Vienas iš jų vanduo, antras pirkinys buvo bananai. Aš praėjau vaisių skyrių, nuėjau iki surelių, nusipirkau surelių, nusipirkau vandens ir išėjau. Ir tik dabar atsiminiau. Ta prasme, kur bananai, o kur surelis, kiek energijos būčiau gavęs iš bananų. O surelius suvalgiau realiai ir per prievartą jau. Tiesiog neturėjau kur aš jų pasidėti.
Tai gavau nereikalingų kalorijų, nereikalingo cukraus, kur galėjau suvalgyti bananą ir gauti naudingų medžiagų. Ta prasme, jau galėčiau sakyti, kad galva nedirba nuo nuovargio, bet aš ir šiaip tokių nesąmonių prisidarau. Nu ką padarysi, turbūt liksim be bananų, nes abejoju, kad kitą vietą pasieksim, kol dar bus šviesu. Ir ne tik, kad šviesu, o dar dirbs parduotuvės. Nes dabar jau turim, pasakysiu, turim po 8:10. Tai realiai dar 2 valandos, bet aš nežinau, kiek aš eisiu į kitos lokacijos. Žiaurus feilas. O kol aš baisiuosi savo feilu, tai pažiūrėkit, kokia graži alėja. Toks kelelis tiesus eina, kaip su liniuote. Ir medeliai taip susadinti viens prie kito. Labai gražu, ramu, kas svarbiausia. Ten tolumoj, nežinau kiek matot, yra kelias. Pakankamai judrus. O čia va taip va. Bent kažkur gerai susidėjau maršrutą. Apie daug ką turiu pagalvoti eidamas čia vienas. Ir ką galiu pasakyti ir pripažinti, atsibodo, tikrai atsibodo. Einu dabar vidury laukų, jau žiūriu, po truputį darosi tamsu. Tai galvoju, kažką reikia nufilmuoti, dar bent kol kažkiek matausi. Aišku, tikrai nepaliksiu be jokių kadrų, bet vėliau jau bus jų mažiau, nes bus mane matyti daug sunkiau. Jau pasiekiau 50 km ribą, visai neseniai, gal dabar 52 jau bus. Tai irgi tokia simbolinė riba, pusė 100. 100 turėtų būti įveiktas, laiko dar į valias, turim apie 20 gal 9 kažkur, tai dar net 12 valandų neinu, bet šiaip žiauriai greitai sutemo. Reikia nustoti vaidinti jau, kad čia baisiai vasarą turim, reikia užsidėti jau liemenę pagaliau. Visą dieną nešiau ją būtent tuo mokykliniu būdu, pavadinkim taip, o dabar jau galima apsirengti. Nes jau iš tikrųjų rudeninis realiai vakaras vos ne. Vėsuma, gaivuma. Opa. Grįžtam į senąjį stiliuką, kurį buvau apsirengęs. Šiaip dar visa naktis prieš akis, tai tikiuosi nebus šalta. Nes kažkaip pradžiai pagal pirminį planą galvoju biškį greičiau eisiu, sušilsiu eidamas. Aišku, nesakau, kad dabar šalta labai ir kad nesušylo eidamas, nes tikrai šilumos daug, bet tikėjausi, kad bus daugiau. Čia žiūriu, manęs išvis nematot, tai aš tik trumpai pasirodyt, kad sveikas gyvas, jau tamsu kaip nežinau kur. Tiesiog yra vienas toks kelelis, kurį seku. Realiai planuose buvo prieiti ir miestą, kol dar šviesu, ir viską, nieko neišėjo. Tai va ir einu dar iki miesto. Turim 9:30, tai jau tokia vėlyva vakarienė bus. Ir be to, ką tik pagalvojau, kad bus lygiai 12 valandų, 10 valandą, kai jau einu. Tai čia jau pliusas, jau bus lygiai pusė. Ir liks sunaikint antrą pusę. Savijauta stabiliai žemyn, energijos irgi vis mažiau, bet jeigu užsibrėži, tai manau galima įveikti tikrai. Tik va, kas labiausia kankina, tai pūslės. Tai reikia dėl pūslių, kad jos ten jau manęs galutinai neiškankintų, o visa kita pakenčiama, tas nuovargis, vis tiek kažkaip nueisi. Pažiūrėkit, radau biškį šviesos, noriu parodyti savo naują outfitą. Nežinau, nelabai mato, toks kelininko outfitas. Ir priėjau ypatingą miestelį. Ir ne, jis ne dėl to ypatingas, kad jo pavadinimas yra Šniūrai, bet Šniūrų miestelyje yra policijos mokykla. Nežinau, ar jinai yra pagrindinė visos šalies, bet esmė, kad Šniūrų miestelyje yra policijos mokykla. Ir ką tik šiek tiek persigandau, nes mašinai pamačiau miegančius 2 žmonės. Tai biškį netrukdom jiem
ramybės, netriukšmaujam ir judam, nežinau, turbūt šitam miestelį taip simboliškai ir pavakarieniausiu kažkur, mačiau, yra neblogas parkelis, tai gal juo ar pasinaudosiu ir ten prisėdęs pasmaguriausiu kažką. Gera buvo pasėdėti. Tokia nemaža pauzė gavosi, sakyčiau, manau, kokie 20 minučių, nes taip atrodo, kol pavalgiau, kol susiklievau viską. Na, bet tikrai negraušiu savęs dėl tokios biškį ilgesnės pauzės. Tikrai man jos reikėjo ir dabar jau svarbiau viską pasidaryti tinkamai, negu greitai, kad kuo greičiau pasidaryti ir eiti. Vis tiek laukia dar pusę laiko, tai norisi, kad tą pusę laiko ir įveikčiau kuo komfortabiliau, o ne taip, kad teplept ir kuo greičiau bandyti nueiti. Pavyko šiek tiek švieselės gauti, kiek aš įveikiau per tą laiką, ganėtinai intensyviai jau turim po vidurnakčio 5 minutės ir per tą laiką iš viso nueita šiam 6 kilometrai per 14 valandų. Tai nežinau, spręsti jum, ar čia gerai ar ne. Realiai visą tą laiką ėjau tiesiog tokiu keliu, kur nėra nei kelkraščio nieko, bet gerai, kad naktis, mašinų minimaliai, tai galima šiaip labai ramiai ir komfortiškai eiti tvarkingų kelių. Šiek tiek prisėdau pailsėt tokioj gražioj lokacijoj. Šiaip pakankamai intensyviai tos mašinos čia važinėja, kas yra keista, bet dabar ne apie tai. Sėdžiu ir galvoju, kaip man dabar prasisukt. Apžiūrėjau aplinkui, jokių degalinių dirbančių nėra ir esmė tame, kad turiu tik 1,5 litro vandens ir 7,5 valandų. Tai, gal ir nėra labai kritinis atvejis, bet aš mėgėjęs gert vandenį ir supratau, kad dabar reiks jį pradėti dozuoti, nes jokio kito kelio nėra. Reikia sulaukti, kada atsidarys parduotuvės, tai čia apie 8 ir tada pagal tai žiūrėti. O dabar reikia pradėti ir kilt. Tas pirmas prasėjimas, aš taip jo nekenčiu. Visas kojas, kai skaudas. Opa, kai akmeninis visas atsistoji ir kol jis eina, bet norėjau biškai pasižiūrėti dėl to vandens, gal kokį išeitį būčiau radęs, bet dėja. Nežinau, ar matot mano prožiką, bet ėjimas dabar atrodo kažkur taip. Maksimaliai šudiniausiais įmanomais keliais. Aplinkui neaišku, kas vyksta. Visiškai tamsu. Va tik tokį prožektoriuką turiu, kuriuo pasišviečiu. O tiesa, šiaip įsijungiau kamerą, nes norėjau pasidžiaugti, kad jau nueita 70 km ir turim po 1 valandos, tai liko mažiau nei 9 valandos ėjimo. Aleliuja. Tai ką, chebra, vidury nieko radau suoliuką, tiesiog kažkoks turbūt miestelis ir čia yra stotelė. Nežinau, nesinori, kad visas video būtų iš naktinio ėjimo tik slideshow, kad ten pasiekimai tam tikri kilometrų, bet visiškai nėra ką filmuoti. Praėjau, kiek čia dabar bendrai esu nuėjęs 75 kilometrus ir nemažą dalį jau visiškai tamsoj. Net nepasišviečiau su prožiku, nes nesinori, kad ir prožikas įsikrautų, tai jau nebent jei biškį kelią reikia susigaudyti, biškį pasišviečiu, o daugiau tai niekaip. Sunkus ėjimas, ypač naktį iš tikrųjų labai laužia emociškai, nes visiškai tyla, nieko nėra, tamsu. Tai lieki tik vienas su savo mintim arba su kokiais podcastais, bet jau ir tas baigia atsibost. Tai tiesiog eini ir skaičiuoju tuos kilometrus po vieną ir taip lėtai jie kapsi. Siaubingai. Tai visa laimė, kad jau turim po 2:15 gal. Apie 6, manau, pradės švist. Tai kas čia beliko, ar ne? Čia 3,5 valandos ir jau žiūrėk, pradės švist.
Aišku, juokas pro ašaras čia, nu, bet kaip nors. Va, kada laikas greitai eina, tai kai reikia ilsėtis. Realiai tik atsisėdau, žiūrėjau 15 minučių nėra. Kad taip eitų tas laikas, kaip aš einu, tai gaila taip nėra. Tas laikas vos eina, atrodo praeina belie kiek, žiūri kilometrą su biškinai. Na ką, metas kilt, vėl į tarsytę, vėl į tamsą. Turiu blogų žinių, žinokit. Esu realiai 90% tikras, kad man neseniai sprogo ta didžiausia pūslė ant kojos. Viskas realiai buvo taip, kad ėjau ir staiga pajutau, lyg kažkas užkrito už bato ir tokį aštresnį skausmą. Aišku, nusiaviau, nes ganėtinai didelis atrodė objektas užkritęs ir nieko neradau, tik tais šlapumą ir tokį šiltą, tokį šiltą šlapumą. Tai iš kur jinai daugiau gali būti. Ir po to dar turėjau keletą aštresnių tokių skausmų. Ir bėda tokia, kad aš esu vidury niekur, vėl einu kažkokiais neaiškiais žvyrkeliais. Ir nežinau, dabar turiu tokių pamąstymų, kad gal vis dėlto teks nutraukti iššūkį anksčiau, nes liko dar tikrai nemažai kelio ir aš vos judu. Aš realiai judu jaučiu lėčiau nei 4 km per valandą, tai aš neįsivaizduoju, kiek aš pajėgus nueit. Naujas update'as. Ką tik plyšo dar viena pūslė. Šį kartą ant piršto, bet dabar einu kaip per Walking Dead. Nežinau, ar matot, bet toksai šlubiukas. Šlubiukas dabar esu. Ir dar kaip tik aplinkui didžiulis rūkas. Toks visai tema zombių apokalipsės. Už 1,5 kilometro yra kažkoks mažas miestelis, tai tikiuosi ten gausiu vietelę prisėst ir bent jau apsižiūrėti, kas ten man įvykę, tiek vienoj, tiek kitoj vietoj. Dezinfekuoti neturiu kuo, bet gal bent dalinai kažkaip išeis apsitvarkyti. Praktiškai 4 kilometrai per 18,5 valandų ir radau naują spotuką, turbūt nieko nesimato, bet girdisi, kad bilia koks geras aidas. Nežinau, turiu planą, aš šiaip čia prisėdau, bet turiu planą, kad reikėtų eiti man kažkur persikliuot, arba bent jau pasižiūrėti ir įsivertinti, kas pas mane ten per reikalas. Kaip sakoma, planų yra, bet nerandu tokios lokacijos, nes reikia soliuko, ir kad būtų pakankamai apšviesta. Atėjau čia dabar į vieną miestelį, į kurį taip ilgai stengiaus patekti. Aš tiek laiko ėjau ir dabar, kai atėjau, tai pusiau šlubas. Nu, žodžiu, ieškau spotuko ir reikia bandyti kažkaip taisyti situaciją. Nežinokit, hebra, fuck it. Sakau fuck it ir nutraukiu iššūkį. Tiesiog nebegaliu fiziškai paeit. Tos 2 sprogusios pūslės jau paralyžuoja visiškai judesius. Ir antro kulno situacija ne ką geresnė. Lygiai taip pat artėja prie trūkimo. Iki artimiausio miesto turiu 14 km. Tai su savo 3 km per valandą tempo aš čia sunkiai beįveiksiu. Kągi, jau ir prašvist spėjo. Bet aš vis dar laukiu, kaip matot, prisirengęs, nes šalta. Kai neini, tai tikrai vėsus oras. Ir dar liko laukti apie 40 minučių. Šiaip bėda tame, kad grinų turiu tik 10 eurų. O čia kainuoja 2 eurai su centais, tai kažin ar turės grąžos. Bet tikėkime, kad turės. Nes dar parduotuvė nei viena nedirba. Įsikeis nėra kur pinigų, tai reiks kažkaip įsiprašyti ir įlysti į autobusą. Pažiūrėkit jūs koks rūkas. Tarsi visur rūkas.
Čia mano spotukas, kur pačilinau. Realiai geras 40 minučių. Bet jau atsibodo čilint, po biškį reikia mankštint kojas, nes atrodo tai, kad savaitę atgėręs turbūt būčiau ir nepaeinu visiškai. Ta puslė viena ant kulno bus bėdų su ja. Ta, kur sprogo, jau kaip ir praėjęs skausmas, bet visa kita nieko gero. Na ką padarysi, šiaip persvarstau dar kartą visą iššūkį, dabar turiu laiko. Tai liūdna, kad viskas taip pasibaigė. Liūdna, kad nepavyko pasiekti savo tikslo, nueiti tų 24 valandų. Vėliau dar aptarsiu konkrečius skaičius, kad jau viskas būtų aišku, oficialu. Įforminsiu, kitaip sakant. Žinot, labiausia gaila, kad praėjau visą naktį, tavarsi pačiu žiauriausiu metu praėjau ir kai prašvitau viskas, jau nebegaliu eiti. Tai čia va baisiausias dalykas, kur daugiausiai jėgų pareikalavo ir apskritai nejaukiausias metas, nes kaip sakiau, jau žvyrkeliais, visiškoj tamsoj. Tai atkentėjus visą šitą ir žinant, kad liko realiai šviesus paros metas, kiek ten man buvo likę kokios 5 valandos, tai ne kažką, bet su mano ėjimo tempu, kažin ar būčiau aš pasiekęs artimiausią gyvenvietę, tai yra Prienus, miestelį, iš kurio būčiau galėjęs grįžti. Ir čia maksimalus greitis prasimankštinus, dabar realiai net nesėdu į savo spotuką gerai, nes tiesiog nenoriu vėl, kad sustingtų kojos, nes tas įsijudinimas. Bijau, kad nepriims paskui autobusą viso tokio. Greičiau praeitų tas laikas iki autobuso. Įdomu dar kiek laiko važiuosim. Bet pliusas tas, kad tiesiai iki Kauno, tai net nereiks persės niekur, o tiesiai bus galima į Kauną ir namo. O namų, kaip laukiu, žiauriai laukiu namų, noriu atsigult, atsipalaiduot ir palisėt. Vulia, ir štai aš vėl Kaune, grįžau iš ten, kur ir pradėjau, na, ne iš tos pačios lokacijos, tiesiog iš Kauno. Autobuse užmigau kokius 7 kartus jaučiu ir vis atsikeldavau, nes bijau pramikt. Tai kaip ir atėjo metas apibendrinti visą šitą mano žygį, pavadinkim taip. Iš viso nuėjau 84 km per 19 valandų. Nėra labai geri skaičiai, juolab, kai aš planavau visą žygį nueit realiai per 19-20 valandų, aš jau gavau praeisiu visą tą maršrutą savo susidarytą ten 105 ir 110 km. Tai toli gražu iki to, iki ko svajojau. O dabar visą šitą apibendrinant, tai realiai jeigu ne pūslės, manau būtų viskas įvykę be problemų, nes tie klubų skausmai, tai dar kaip klubų skausmai. Galima pakęsti, šiek tiek įšylį, praseini ir viskas. Bet pūslės, kai trūko viena, ypač ten einant žvyrkeliu naktį, realiai negalėjau niekur prisėsti kokius 6-7 km, teko eiti su ta pusle. Paskui trūko ir antra. Tai čia jau buvo mirties nuosprendis, manau. Turėjau laiko apgalvoti 8 km, kaip man pasidaryti. Ar man nustot ėjimą, nutraukt, ar man tęst toliau. Bet vis dėlto nusprendžiau, kad jau nebetęsiu, nes krypuoju ar kaip zombis, ar kaip ančiukas, visai nesvarbu. Esmė, kad krypuoju. Na ir nenoriu čia toli labai įsiplėsti. Tiesiog noriu padėkoti, kad kartu dalyvavot su manimi šiame žygyje. Nepamirškit paspaust laiko, parašyt komentaro kokio nors gražaus arba pastabą kokią duot. O šiaip susitiksim greitu metu. Iki.